Gražiai kovinė pergalė. Gesų komanda gerai sureagavo. Kaip jau minėjau prieš tai, tai matėsi ir treniruotėse, ir jūs turbūt tą matėt. Ir iš praeitų rungtynių pasiėmėm, kad reikia žaisti iki galo. Ir kažkiek daugiau pasijungė žaidėjų. Paprasčiausiai prie tos rungtynėse pritruko karių. Antrojo rungtynių pusė šiandien turėjom daugiau žaidėjų nuo suolo, daugiau žaidėjų, kurie įsijungė žaidimą. Ir geros gynybos ir kovos, ypatingai kovos turbūt dėka, iškovojom gražią darbinę pergalį, su kuo ir sveikinu. Turbūt verta eilinį kartą paminėti mūsų fanus, tiek Ispanijoje gyvenančius, kurie čia mus gausiai palaikė, tiek tos mūsų kovinius fanus, kurie su mumis skrido lėktuve. Tai labai jie jautėsi ir nepadėjo palūžti sunkiais momentais. Pirmas kėlinys 7 minutės ir 28 praleisti taškai, kaip tai paaiškinti tokią pradžią? Na, kažkokį taupimosi. Žinot, nei naudą suveikia ir tai, kad mes turėjom vieną parą mažiau. Galiu pasakyti, kad yra skirtumas. Komanda žaidžia po 2 ar po 3 dienų. Po 3 dienų manyčiau, kad jau labiau organizmas atsistato. Taip, kad tas ir susikaustimas. Ir tai mums kainavo labai daug jėgų ir ačiū Dievui, kad tai nekainavo pergalės. Tas jūsų susiėmimas buvo susijęs su dviem dalykais. Tai yra atsarginių žaidėjų įėjimo į aikštę ir Chris Jones'o atsisėdimą ant suolo. Su kuo tai labiau susiję jūsų nuomonę? Kas tai lėmė, kad sugebėjo atsitvarkyti gynybą? Ir... Be abejo, kad mes. Nereikia mums, mes esam lietuviai, kurie įpratė, kad mes esam kuklus, bet mes šiandien nusipelnėm pergalės, kovojom. Prisijungė tie žaidėjai, kurie trūko. Iš praeitų rungtynių Šmitz, Brazdeikis, Kavano, Heiso gynybos, kurios trūko, na ir tie patys pagrindiniai žaidėjai, kurie tempia krūvį ir gavosi geras balansas šiandien. Mačiau, kaip pyko ant Igno Brazdeikio, kai nepadarė pražangos, greito atakų nesustabdė, paskui, kai prasižengė gynyboje prieš Pripeličių, man atrodo, bet po to ir puolime padarė daug gerų epizodų, perėmė kamuolį irgi puolime atkovojo. Ką galite apie Igno Brazdeikio tokį pasirodymą pasakyti? Na, Igno irgi šiandien tie 13 taškų labai pagelbėjo, davė energijos ir turėjom taisyklę, kad jeigu nepadarysim pražangos, stabdant greitą puolimą, žaidėjai sės ant suolo, tą šiandien ir padarėm. Man atrodo, kad jis turėjo pažangą pasižengti, bet, kaip sakant, stengiausi išlikti. Jaunas žaidėjas, pedagogiškas kažkiek pakalbėjom po to, iškart gal po kelių minučių grįžinom atgal į aikštę ir jisai tą suprato. Ir nebus lengva, bet jisai padeda mums laimėti ir tą jūs šiandien pamatėte. Ar kažkiek jūs pasadinat Brazdeikį likus 5 minutėm, ar tai kažkiek saugiausiai finišuot, kai jisai sėdė ant suolo, nes jisai daug laukia gynybą, reikia pripažinti šiandien? Ne, nenorėčiau to žodžio vartoti tokios skambaus. Mes įpratę rungtynių gale ir buvom šiandien su treneriais sutarę, kad jau žaisim tą vadinamą tokio rankinio žaidimą, kur leisim geresnius žaidėjus į gynybą ir polimą kitus žaidėjus, taip kad tas penketas turėjo gerą bangą, tiesiog paskutinėse minutėse ir dar planavau jį išleisti, bet kadangi gerai nuėjom, tai nusprendėm, kad nekeist tos chemijos, kurie buvo to penketuko ir užbaigė tie, kurie buvo aikštelė. James Webb užsikūrė nuo to pirmo tritaško, tai klaus visiškai laisvo ir jis ten jį aukoja tą pirmą ataką, nes paskui ir dėjimas ir tie nuo to akimirkų užsikūrė polime. Jokių būdų jis yra geras metikas, ne vienintelis, bet vienas iš geriausių dalykų, ką jis daro metą į krepšį, tai ten buvo ir paprasčiausia situacija, kur su metiku negalima duoti tiek laisvės, mūsų gynėjas ėjo per dviejų žmonių apačią, tai yra nedovanotina ir tokios vadinamos mentalinės klaidos pradžioje mums trukdė iš vis ne tai, kad būti rungtynėse, bet trukdė ir susikrauti persvarą. Atrodo, kad šitą Žalgiris tik gali laimėti per gynybą, ką ir patvirtino, tie 3 kėliniai, 36 taškai praleisti, per pirmą 31, kalbant apie tą gynybą, turbūt puolimų nelaimėsit jūs. Na, bus ir tokių, kai laimėsim puolimų, kas buvo su Alba, bet mes dėl to neliūdim, mes laimėm rungtynės gynyboje, yra daug besiginančių žaidėjų, kurie aukoja savęs, stato savo kūną, sugeria kontaktus, taip kad turim tą ginklą ir priešininkams tą savo ginklą prieš pastatomą. Matėm, kad ir jūs pratrūkė po tų dviejų, buvo Dimša, gavo lygį galvą, paskui per Šarną Petrievičių, kiek tokie momentai galbūt ir komanda ir užkūrė, nes kuri startavo vangiai. Na, čia buvo tokia, sakyčiau, taktinė pražanga, kad parodė teisėjams savo nepasitenkinimą, galbūt gauta vieną baudos metimą, bet iš karto ir nuo asistentus, kad daugiau nebus
nuraminau asistentus, kad daugiau nebus, kad esu ramus, tik paprasčiausiai prasižengiau taktiškai. Rolandas Šmitas geriausios karjeros rungtynės pagal naudingumą ir labai gerai žaidė trečiam kėlinį. Ne pirmą kartą taip žaidžia, pats negalėjo paaiškinti savo trečio kėlinio paslapties. Ar jūs galite paaiškinti, kodėl taip gerai žaidžia trečius kėlinius dažniausiai? Na, įdomus faktas. Dėl trečio kėlinio kažkaip nesusikoncentravau, dėl Rolando smagu. Jis labai stengiasi, labai daug dirbo, kad jis net perdega tiek įsti, ką manau. Ir smagu, kad tas jo sunkus darbas ir mūsų tos viltis į jį atsiperka. Taileris Kavana buvo be taškų iki 38 gal minutės, tada 5 iš eilės taškai. Kiek buvo svarbus tas jo prasileidimas rungtynių pabaigoje ir kiek pasitikėjot jo rungtynių pabaigoje? Na, vėl planavom, kad Taileris bus ir duos pailsėt kažkiek minučių ir galbūt nežais rungtynių galo, bet gana gerai gynėsi, gana gerai aukojasi, susirinko baudas, kurias reikėjo ir pasiteisino, susimėti savo polių metimus, ką jis ir darė, kažkiek jauti įtampą, kad ir pirmose rungtynėse turbūt tėvai atvažiavo palaiko, gal kažkiek super daugiau jaudulio ir malonu, kad jo emocijos prasiveržė ir gerai prasme. 10 rungtynių prabėgo Eurolygos startą, kaip rezumuotume tą startą? Gerai. Puikiai neįvardinsiu, bet gerai. Turim 6-4, žaidėm 4 rungtynės namie, 6 išvykoj. Kol kas viskas gerai. Pasiėmėm daug pergalių, kurias, kaip sakant, išsiplėšėm, kurias galėjom, taip kad jaučiamės gerai. Taip, jeigu buvo tokia savaitė, tas smūgis Vitorijoje, dabar tokia reakcija ir pergalė išplėšta čia, darbinė tokia, bet reikia kalbant apie tą komandos reakciją ir tokį maratoną, ką per šitą procesą jūs pamatėte apie šitą komandą? Na, pamačiau, kad mes galim laikyti tą savo vadinamą stilių, savo veidą visos Eurolygos metu, kad negalim atsipalaiduoti, galbūt kažkiek atsipalaidavom, kaip ir praeitų rungtynių minėjom, galbūt kažkiek per lengvai pasijautėm ir negaliu sakyti, kad buvo tragiškos rungtynės ir pirmos, buvo tragiška jų pabaiga. Taip kad pamačiau, kad komanda kaunasi, reaguoja ir smagu tokią komandą treniruoti.